kad namų šviesa rūpintųsi saulė, kad kiekvienas jungiklio paspaudimas būtų ir ekonomiškas, ir draugiškas gamtai, kad gyventumėte ne tik žalumoje, bet ir žaliai. Nes nuo šiol saulės elektrinę gali turėti kiekvienas. Taip, mes pasirūpinsime net ir tuo. Rezervuokite savo nutolusią saulės elektrinę Ignitis saulės parkuose. Ignitis. Sveiki, bičiuliai, Laisvės televizijos žiūrovai. Jeigu jūs mus žiūrite sekmadienį, be abejo, mamos diena. Gal kažkas dabar ir prisiminė, kad mamos diena ir dabar skubiai bėgsite pirkti tulpių ar narcizų. Ir mano šios laidos viešne yra labai logiška šiai dienai. Aš sveikinuosi su Vilniaus gimdymo namų direktorė, profesorė Kornelija Mačiulienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Arba labas rytas, nežinau, mes patys nežinom, kada mes čia mus žiūri, nesvarbu. Kornelija, kiek, ar esat skaičiavus, kiek per savo karjerą profesinę esate priėmusi gimdymų? Esate atvedusi vaikų į pasaulį? Tikslaus skaičiaus tikrai nepasakysiu, bet du metus, kada dirbau jauna gydytoja gimdymo skyriuje, tai buvau suskaičiavusi iki 3000, o paskui jau nebeskaičiavau, bet jų tikrai apie 10 000 tai tikrai esu priėmusi. Ir labai džiaugiuosi, kad tų tokių sudėtingų atvejų, dėl kurių turėčiau labai gailėtis, neturėjau. Ir tai, manau, kad tai yra didžiulė mano laimė. Nors komplikacijų buvo įvairiausių. Ir aš ne vieną kartą vaikščiau ne tik tai su savo vaikais, bet ir su ta gimdyvė arba pagimdžiusi, arba su blogesniu naujagimiu kartu. Mintise visą laiką būdavo kokia nors nepavykusi man problema, nepavykusi išspręsti problemą. Tai buvo visas gyvenimas toks kartu, liktai ir pacientė kartu, ir vaikai, ir šeima, ir viskas tas būdavo susipynę į vieną. Tai jums mamos diena tokia kitokia yra turbūt, ar ne tik jums apskritai, akušeriams turbūt. Jinai kiekvieną dieną vyksta pas jūs. Mes matom laimingas mamas ir norim jas matyti, bet jeigu įvyksta koks nors ten komplikacija ar kas nors, tada irgi tas mamas prisimeni. Ne visos būna laimingos, bet daugiausia tai yra mamos dirbančios ir priiminėjančios ir tas pačias mamas. Taip, kad čia yra tokia dvejopa šventė. Bet kai jūs sakot, prisimeni, aš viename jūsų interviu, jūs išsidavėt, kad jūs kiekvienai gimdyvei sakot, kad ji yra geriausia gimdyvė, kokią teko jums matyti. Teisybė? Turi tokią techniką? Ne, kaip ne technika, bet kada moteris pradeda galvoti, kad jinai netaip yra sudėta, kad jinai galbūt nesutverta gimdymui. Ir pradeda man pasakoti, kad jinai galbūt nėra, aš visada sakau, kad jūs esate pati geriausia gimdyvė, kokią esu mačiusi. Ir mane viena advokatė atėjo man po gimdymo, po kokių 6 savaičių ir man sako, daktare, ar prisimenat, kaip jūs man sakėt, kad aš esu pati geriausia gimdyvė? Ir tada jinai, kadangi advokatė, matomai gaudo irgi žvilgsnį, jinai man sako, dabar supratau, jūs turbūt sakot kiekvienai. Tai va, taip ir yra, ar ne? Nu, stengiuos paguosti, pasakyti, nes blogų gimdyvių tikrai nėra, bet jinai gali pagimdyti, gali nepagimdyti, gali būti baigiamas cezario pjūvio operacijų, gali būti kitų metodų, bet jinai vis tiek yra gera ta prasme, kad jinai yra gimdyvi. Ir jai turi būti suteiktos visos komforto sąlygos, jeigu jau mes negalim ten fiziškai, tai nors morališkai ją reikia palaikyti. Iš tikrųjų, kurios nusiteikusios yra gerai, jos yra visos geros gimdyvės. Po 40 metų jūs dirbat, ar ne? Maždaug. Ar po 40 metų dar įmanoma jūs kažko nustebinti? Aš turiu menį būtent gimdymą priimančius medikus. Ar dėl kažkokių klausimų, ar dėl kažkokių nutikimų. Nu, žinot, kaip būtų. Žinot, kas stebina mane, kad atrodytų, kad jaunoji karta yra daug technologijų žinanti, daug mačiusi, daug kalbanti, tarpusavyje bendraujanti. Aišku, aš noriu pabrėžti, kad jos bendrauja daugiausia socialiniuose tinkluose. Bet mane stebina tai, kad
labai daug įtakos turi tas aplinkui vadinamasis gimdyvės sociumas. Ir viena sako tą, kita sako tą, ir moteris dažniausiai pasimeta toj visoje erdvėje, socialinėje erdvėje, o pavyzdžiui, kokia nors ten, kaip jos pabrėžė Anita arba uošvė dar kitaip pasako, tai tada yra toks nesusikalbėjimas, pasimetys. Tada jau kreipiasi į gydytoją. Čia mane labiausiai ir stebina tokie dalykai, nes anksčiau moteris žinodavo iš kelių šaltinių ir jinai pati puikiai susikurdavo tą viziją, kaip jinai gimdys, ką jinai pagimdys, o dabar jos taip pat nori žinoti lytį, veido fotografiją, jos nori viską taip pat ir čia pat ir viską turėti. Taip stebina tas, kad viskas vyksta per socialinius tinklus ir įvairiausių tokių mitų, išsigalvojimų labai daug yra. Ir tai, manau, patiria jos tokį emocinį tiesiog krūvį, kuris visiškai nereikalingas yra nešio moterim. Profesorė, vis tiek neišvengsime šitos temos, jinai nėra galbūt labai maloni, bet ją turbūt vis tiek turėtume paliesti. Čia labai plačiai nuskambėjo prieš kelias savaitės verslininko Liudviko Andriulio pareiškimas, kad jeigu kas nors su jo gimdančio žmona bus ne taip, tai jis ten sudegins tas klinikas, kad jis nepasitikė valstybinę mediciną. Po to, aišku, jis atsiprašinėjo ir ištrynė, ir viešai atsiprašė, ir visų medikų atsiprašė. Sakė, kad tai yra didžiulis stresas, kurį jis patyrė. Vėlgi, turbūt, galbūt viena iš priežasčių buvo ta, apie ką jūs kalbėjot, kad jie ten prisiskaitė. Bet žinot tą istoriją, matėt be abejo, turbūt labai greitai ją pastebėjo, nes aš žinau, kad medicinos aplinkoje tikrai jį nuskambėjo labai vidiniuose ratuose plačiai. Kaip jūs ją vertinate? Dabar jau kaip praėjo truputėlį laiko. Aš niekada nepykstu ant tokių žmonių. Mhm. Čia yra tiesiog, matosi, žmogus arba buvo labai stresinėje situacijoje, arba buvo tiek išgazdintas ir viens kitą inspiravęs neigiamomis emocijomis ir tiesiog išsiliejo. O kadangi tai yra socialiniai tinklai, jisai labai paprastai tą gali padaryti. Mhm. O po to ištrinti. Ir aš dar savo kolegoms sakiau, neįsižeiskite, supraskite, kad čia yra grinai streso apimto žmogaus, nežinau, ko dar apimto, yra tiesiog toks pasisakymas ir į jį reikia žiūrėti gana blaiviai. Ir paskui, kada prasidėjo tie visi atsiprašyminėjimai, aš ir paaiškinau, tiem sakau, labai gerai, kad mes viską tą išsinagrinėjome ir puikiai suprantame, kad galėjo taip įvykti. Mm. Ir ne vieną kartą yra parašę, jeigu taip atsivertumėm komentarus, tai jie apie kiekvieną gydytoją, gydymo įstaigą yra labai skirtingi ir tokie kontroversiški, kad tiesiog kartais nesupranti, kodėl taip yra. Ir svarbiausia, apibūdinami žmonės, kurie visiškai nesusiję su šita gimdyve arba su tuo įvykiu. Ir čia aš manau, kad žmogus tiesiog buvo emociškai paveiktas tų visų gimdymų. Galbūt ruošiasi pats ten dalyvauti, kažką tai ten daryti, o tuo momentu negalėjo. Tiesiog išliejo pykti ant medikų, išvadindamas tokiais žodžiais, kokiais jisai norėjo. Paminėjot, kad jau netestume šitos turbūt nelabai smagios temos. Paminėjot, kad negalėjo dalyvauti, nes yra naujos taisyklės, kol vyksta karantinas. Medikams psichologiškai sudėtingiau yra jūsų gimdymo namų žmonėms sudėtingiau ar paprasčiau, jeigu yra truputėlį tokia hermetizuota aplinka? Žinot, priklauso labai nuo reakcijos. Jeigu motina reaguoja, gimdanti mama reaguoja į tai, kad nėra vyro, mums yra žymiai sunkiau. Yra žymiai lengviau, kai yra vyras. Vyras yra tiesiog kaip koks valerijonas. Jisai nuramina motiną, pagodžia. Jisai sakė, mes susitarėm, kad taip ar kitaip. Nors mes, aišku, klausom moters norų, nes dažniausiai jie susitarė, kad bus be nuskausminimo natūraliai. Ir vyras pradeda jai diktuoti, kad tu man žadėjai, tu man turėjai, o kodėl dabar nori ten kokio nors epidūrinio ar įveną. Tai mes sakom, mes klausysim tik moters. Taip. Gražiai paliekam, jie susitarė ir tada grįžtam ir ką moteris nori, tą darom. Bet taip būna gana dažnai. O profesorė, dažnai vyrams kliūva nuo gimdančių žmonų? Neretai. Neretai, ne? Išvadina visokiais žodžiais. Ne, žodžiais
man labiausiai žodžiai kaip žodžiai, juos galima, kaip aš sakau, ir vienaip vertinti, ir kitaip vertinti, bet kada fizinių veiksmų yra tekę tvarkyti. Gauna, ar ne, per už tai, ką pridirbiau? Nu taip liaudiškai štai. Nu, gauna. Būna įkandimų, būna galvos praskėlį, visko būna. O gerai, o alpstančiai, ką dar su alpstančiais vyrais? Nes aš žinau, kad alpsta vyrai. Alpsta ir gana nemažai, bet mes sakom, jūs atsistokit galvos gale, nes jūs atrodote baltas. Man buvo konkrečiai toks atvejis, sakau, jūs baltas, o paskui sakau, atrodo, kad ir žalit. Tas vyras sako, jūs ne ten turi žiūrėti, žiūrėk ten, kur turi žiūrėti. Jis man atsakė ir tuo metu nualpo. Čia paskutiniai jo žodžiai buvo prieš alpstant. Jo, prieš alpstant, tai mes jį ištraukėm tarp lovos ir tos. Aišku, atgaivinom. Paguldė man tokio čiužinio, jis man toliau pradėjo komandas duoti, vos atsigavę. Bet nieko paskui praėjo. Bet yra nemažai. Ir aš prisimenu vieną tokį gydytoją, kurio žmona gimdė. Jisai irgi pradėjo alpti, sakau, jūs gydytojas. Ir žiūriu jau, nu, paskui ir sako, man gėda. Bet aš nesu matęs tiek raujų, tiek visko. Sakau, tai reikėjo neįti, nežiūrėti. Nu, kaip tai neįti? Ašgi gydytojas, sakau, betgi nu, bet irgi taip laimingai nukrito. Nereikia siūti. Bet aš tai įsivaizduoju, čia papildomas stresas dar ir... Ne, mes, nu ką stresas... Nu vis tiek, nu alpsta, tai reikia kažkam jį gaudyti. Vis tiek mes pamatom, kad jau pradeda balti, sakom, stokitės prie moters galvos. Nu, kai atsistoja, tai yra kur įsikabinti, kur ką padaryti, tai tada ir gerai, sugauni. Aišku, yra papildomas. Visko yra. O kokių keiščiausių, pavyzdžiui, arba pageidavimų, arba kažkokių sprendimų, kuriuos besilaukianti pora priimė, esate išgirdėjusi arba sulaukusi? Aš žinau, liktai irgi vieną minėjot istoriją, kur galbūt irgi papasakot, kur vyras ten labai didžiavosi, kad nupirko besilaukiančiai žmonai abonementą į baseiną. Ne, tai dažniausiai, kada pirmą kartą gimdo ir vyras į visus vizitus praktiškai nėščios atsiveda vyrus. Taip. Ir visada jos ateina ir echoskopijom, ir mes visada leidžiam, ir vyrai dažniausiai turi nusiskundimų, ir dažniausiai turi visokiausių klausimų. Vyrai turi klausimų. Vyrai turi dažniausiai. Sakė, okay. O kodėl tu nepasakėjai, kad galva skaudėjo, kodėl tu nepasakėjai, kad tau pilvas skaudėjo, man nieko neskaudėjo. Vyras viską praktiškai išdėsto. Ir tai mums yra naudinga. Taip. Bet, pavyzdžiui, man buvo toks atvejis, kada vyras nupirko abonementą į baseiną ir aš klausiu, tai kiek jūs nuplaukdavot kilometrų prieš neštumą? Moters. Moters klausiu. Jis sakė, aš iš viso nesu buvus baseinė ir neplaukiu. Tai vyrui sakau, kodėl jūs, aš noriu lepinti. Kitas, palepinti žodžiu, bet neplaukiančiai žmonė nupirko abonementą visam tam neštumui. Sakau, o moters klausiu, kiek nuplaukėt, ten sakė, aš iš vis neplaukiu. Paskui kitas sugalvoja ir sako, aš jį staigmeną padariau, nupirkau biletą į Egiptą. Nu, taip mintise permečiau, galbūt tikrai nešė pats tas Egiptas. Tai sakau, o daug jūs jau skraidot pastoviai ten. Ne, jin pirmą kartą skris lėktuvų. Tai nu, nieko negali pasakyti, nes gali tą porą tiesiog supykdyti. Ir taip sakau atsargiai, nu tokios iki tokios savaitės, pasakau, kur kreiptis, dar kartais išrašau kai kurių medikamentų, kad tuo metu galėtų jinai apsisaugoti bent jau. Pasakau, kad reikia labai rankas plauti, kad žiūrėti higieną, kad bet ko nekišti į burną. Taip viską aptariam. Bet vyrai labai mėgsta lepinti moterį. Mato, jau girdžiu iš pavyzdžių, kad... Jo. O vėlgi, kadangi neštumas tikrai neliga, gimdymas yra šventė šeimai, ar būna tokių, kurie įsivaizduoja, kad ateinam kaip į šventę, ar ne, kad palatoje čia turi būti man mūsų muzika, žvakės, romantika, rožių žiedlapiai, smilkalai, kas ten dar būtų, aš nežinau. Žinot, kaip mes muziką visiems leidžiam ir įvairiausių muzikų girdėjom. Nu, kokia keiščiausia? O keiščiausia, tai yra toks, jeigu gerai pasakysiu, pirmas balius, antras balius. Taip, yra, oi, ten tų balių yra sočių. Nu, nežinau, žodžiu, atinešė tokį didelį magnetofoną ir uždėjant viso garso. O šalia
yra atskira patalpa vienai porai ir yra šalia kita. O kitas buvo uždėjęs tokį vos nenarbutaitis, kur yra pagal grafikos kūrinį tokį, kur nuvarva. Yra tiesiog palėti tokių ir lietuvių kompozitorių gimdymui muzikos, kur nukrenta lašas. Taip, ten tokia labai meditacinė. Meditacinės. O kitas vyras šalia medituoja, o tas vyras, nu kaip baliut. Baliut. Tai mes ten sakom, tai kurį dabar čia atjungti, bet paskui jo mum patiem galva pradės skaudinti nuo to baliaus. Nuo baliaus pradėjo galva skaudinti? Nu kur, pažiūrėjau, man nepatinka baliai. Tai, bet negali pasakyti, kad sakom truputėlį, jūs švelniau tylė, bet sakė, čia mūsų mėgstamiausia muzika yra ir žodžiu, nu tai... Va taip reikia, o gerai, muzika, su muzika. Aha, labai daug, bet dabar kiek ateina moteris, jau tų balių tikrai neatsineša, atsineša dažniausia, nes internete dabar galima nuo Debiusi gimdymui skirtų įsirašyti iki mūsų Narbutaitės ar ten Šerknytės, kur yra apjungta daugiau mažiau ta rytietiška ir lietuviška tokia muzika, tai tokius daug girdžiu tokios. Profesorė, kaip keičiasi gimdyvės paveikslas, tarkim, per va, šituos 30 nepriklausomybės metų? Ar moteris jaunėja, ar eina kaip tik vyresnės tampa pirmo gimdymo metu, ar dar yra kažkokia specifika, kuri atsiranda su laiku ir matot, kad yra diegiama? Yra didelis skirtumas, jeigu mes žiūrėtumėm amžių, tai anksčiau vidutinis amžius būdavo 21-22 metai. Mhm. Dabar jau yra 28-29. Dar aš gerai negaliu pasakyti, kokie bus už 19 metus, bet bus apie 29 metus. Nes dažniausiai, aš turiu omeny Vilniaus miestą, taip. Tai dažniausiai yra pasirengusios po mokslų, karjerą kažkokią tai padariusi, sukūrusi materialinę bazę. Jinai visiškai kitaip žiūri motinystę, bet jinai yra jau 29 metų. Mhm. Po tokių, kur 20-21 metų gimdo, jau yra rečiau. Ir dėl to susidaro tas tarpas, tokia laužyta kreivė, kada gimdymų skaičius mažėja ir vėl didėja, tai čia galima spręsti iš to, kad 2 metai praktiškai kiekvienais metais beveik nusikelia. Prieš kokius 5 metus buvo 26-27, mhm. dar prieš tuos buvo 24-26 ir tas labai įtakoja. Tai netrukus iš principo galima bus sakyti, kad 30 yra... Tas vat, normalus tarpinis amžius pirmajam gimdymui. Taip, dėl to, kad Skandinavijoje gimdo 34-36 metų. Ir mes kiek turim, pavyzdžiui, gimdymų iš Švedijos, ten, kur atvažiuoja Švedijos ar ambasados, tai jos dažniausiai gimdo 34-35 metų. Ir čia turbūt galima dar ir mokslo pažangai priskirti, kad ar tas stereotipas yra, kad vėlesniam amžiui yra pavojingiau, sunkiau gimdyti. Žinot, kaip, aš taip manau, iki 35 metų yra praktiškai, galima sakyti, kad to rizikos faktorių nėra. Mhm. Bet jeigu mes paimtumėm 40 metų moterį, jinai jau turi kažkokį tai lygų bagažą. Vis dėlto 40 metų sulaukti ir niekuom nesirgti, tai yra sunku. Jau ir kraujospūdis kyla, ir koks nors širdies ritmo sutrikimas buvo, ir tai to perdozuota buvo. Žodžiu, yra jau sudėtingiau. Dėl to, kad virš 40 metų tas lygų dažnis yra daug sutinkamas dažniau negu, pavyzdžiui, iki 35 metų. Ar teisybė, kad lietuviai kūdikiai yra didesni, negu kūdikiai kur nors vakarų Europoje, ten, sakykime, Vokietijoje, Prancūzijoje ar kitur. Aš girdėjau tokį. Su Prancūzija yra taip, kad ten yra žymiai mažesni, bet jie patys ten nagrinėjo prancūzų čia. Mhm. Jie mano, kad labai daug yra gimdyvių, kurios rūko ir nemeta to rūkimo. Bet čia sunku pasakyti, nes rūkančios moteris visada gimdys mažesnius. Bet apskritai aš manau, kad jos yra kitokio sudėjimo negu mes ir jos gimdo mažesnius tuos vaikus. O pas mus yra gana dideli gimdomi vaikai. Mm.
Nors moteris yra nenutukusi, jinai yra normalaus sudėjimo, kaip aš sakau, gražiai sudėta, gimdymui tikrai graži, bet yra per dideli vaikai. Ir šiandien nuo jos priklauso, tiesiog mes taip esam suprogramuoti. Politikai dažnai spekuliuoja tą tokią frazę, kad mes čia išgyvenam demografinę krizę, reikia moterims gimdyti kuo daugiau vaikų, tada bus valstybės atjaunės, bus lengviau. Na, jų darbas toksai daug kalbėti. Nelieskim politikos apskritai. Ar jūs kaip profesionalė matot demografinę krizę, tai yra mažėjantį gimstamumą, apskritai galbūt porų sprendimą turėti mažiau vaikų ir taip toliau, ar ne? Ne, dėl to, kad aš netikiu, kad gamtoje yra tiesių. Jeigu mes galvotumėm, kad gamtoje yra tik tiesis, tai tiesi gali nueiti į nulį. Bet gamtoje vis dėl to tiek gamtiniuose reiškiniuose, tiek gimdyme yra laužyta kreivė. Jinai vienu metu šiek tiek lūžta žemyn, po to yra kilimas ir vėl lūžta žemyn, vėl kilimas. Ir taip, jeigu mes panagrinėtumėm per kokį 40-50 metų, būtų ir lūžių, ir kilimų, ir įvairiausių tokių, jeigu kreivė, imtumėm kreivę. O tiesis tikrai gamtoj nebus. Jeigu, pavyzdžiui, buvo ten klimato kaita, ir mes jau matėm, kad ten nebeįmanoma, kur yra. Dabar pragiedrėjo visas dangus ir ta kreivė leidžiasi žemyn ir paskui prasidės vėl jinai kils aukštin. Aš lygiai tą patį matau ir su gimdymais. Susidaro porą metų, kadangi jos vyresnės gimdo, nori susikurti savo gyvenimą ir dėl to yra tokie dalykai. Aš tik manau, kad nepavydžiu jums dėl būsimojo darbo krūvio, kai praeis 9 mėnesiai po karantino. Nu, jausit, manot, kad bus? Jeigu labai atsakingai, šitas virusas nėra nėščiosiom ištirtas, kaip jis veikia nėštumą, kaip jis veikia nėščiąją. Ir aš dabar praktiškai užmečiau visą savo literatūrą grožinę arba mokslinę, domiuosi tik tai to COVID-u ir neštumu. Tai tokių Kinijoje yra atlikti darbai, ten nedaug neščiųjų ir Italijoje. Italų tokia gana padrika yra, o kinų yra dar į anglų kalbą nelabai daug išversta tokių straipsnių. Tai kiek aš suprantu, dar mes labai labai mažai žinom apie COVID-ą ir neštumą. Ir dėl to, kad jeigu protingai šeima gyvens, turėtų bent jau šiuo metu šiek tiek, kol bus duomenis, saugotis neštumą. Nu, bet kadangi sunku, kai namuosiasi uždarytas du mėnesius ir nėra ką daryti daugiau. Čia, taip turėtų būti. Profesorė, aš teisingai suprantu, kad jūs pati esat iš medikų ir netgi, sakykime taip, akušerių ir ginekologų taip. Dinastijos, ar ne? Panašiai. Mama? Mama. Teta? Taip, daug buvo. Taip. Ką jūs sakė, kai jūs nusprendėt pasirinkti, sakėt, nu va, aš irgi būsiu akušerė. Ne viena nesutiko. A ne? Ir sakė, kur tu lendi? Aš prisimenu labai gerai, man sakė, kur tu lendi? Tu nežinai, aš sakau, aš ieškau iššūkių. Tai palingavo galvą ir sakė, kur tu lendi? Kokius 3-4 kartus ir teta tą patį sakė ir mama. Bet net kalbėjo? Jūs negaliu nieko atkalbėti, nes aš tiek buvau susižavėjusi. Ta specialybė, man atrodė, kad nieko kito nėra. Ar čia dėl to, kad mamą matėt? Ne, dėl to, kad apskritai man patiko akušerijoje, aš kažkaip tai labai pradėjau anksti domėtis tą akušeriją. Nu, ne vaikas, aišku, bet mediciną studijuotą. Nu, tai vaikas turbūt buvo lėlės gydėt, ne? Visą laiką. Taip? Taip, ir džiūdavo tos lėlės, kadangi buvo pripilta, nežinau, Žemaitijoje mes vadinam spalį, ar kažkaip tos lėlės mūsų tokios būdavo. Tas aš tik prileisdavau vandens tas lėlės begydydama, kad paskui padžiaudavo, išdžiūdavo ir vėl leisdavo. Tai visą laiką gydžiau. Kitos specialybės neįsivaizdavau. Tokios, o taip išėjo, taip susiklostė. Medikų vaikams apskritai sudėtinga yra? Nu, mano vaikam irgi yra nelengva. Dėl to, kad mano dukra irgi yra akušerė ginekologė. Taip. O jūs atkalbinėjot savo dukrą? Aš nieko nesakiau. Ir žentas yra akušerės ginekologas. Aišku,
aš pasakiau, kad tai bus labai sunku ir kad gal geriau neįtų, bet aš žinojau, kad nieko čia ne. Na gerai. Susirenkat jūs prie kalėdų stalo. Aš dar žinau, kad tokia man ganda atnešė, kad jūs labai kruopščiai ruošiat kalėdų stalą. Maždaug. Prieš du mėnesius visi patiekalai yra. Du, tris mėnesius. Du, tris mėnesius. Planuoju. Taip. Ir gerai, tai apie ką jūs kalbat? Ar jūs visi trys akušeriai, ir aš akušeriai, ne dukra akušeriai, vienas akušeriai. Tai apie darbelį kalbat? Ne, mes kitaip kalbam, kadangi yra, mes dažniausiai paruošiam tokį vieni filmą, kiti tokias, įjungiam kompiuterį ir per televizorių dažniausiai parodom, kas tais metais mūsų šeimose įvyko, visas nuotraukas. Taip. Kartais pamatai ir galvoji, o, iš kur tas galėjo būti. Taip. Vienas kitą tiesiog per metus fotografuojam, sekam. Aha. Ir paskui, pagal mano mamos jau tokia tradicija, jinai aišku susirašius ant popieriaus būdavo, užduodam klausimus, kas ko dar nežinom apie kalėdas. Ir ten, kadangi du anūkai jėzuito mokyklą lanko, tai jie dažniausiai nugalėtojai renkam. Nu ir, žodžiu, tokia viktorina. Ir ta viktorina dažniausiai ir baigėsi. Nereikia tų visų kalbų, nes jeigu mūsų visus paleistų kalbėti medicininiais klausimais, matoma, ir tų kalėdų nebūtų, ir kūčių nebūtų tokių. Vis tiek kūčios kalėdos turi būti taikios, ramios šeimoje. Tai medicininių ir nebūna, bet teminiai visada būna. Medicininės. O aš dar žinau, profesorė, kad jūsų vaikai, kai reikėdavo rašyti rašinėlius, taip. Jie rašydavo taip, aš pacituosiu, jeigu aš teisingai pacituoju, pataisysit mane, jeigu aš suklysiu. Mama grįžo pavargusi, jai skaudėjo galvą ir kepenis. Nežinau, kodėl parašė kepenis, bet jinai nunešė. Taip, parašė. Vyresnioji, kuri dabar pati yra ginekologė ir kuri paveldėjo iš manęs migreną. Ir bet jos dukra kažkodėl neparašė, o jinai parašė. Bet o kodėl kepenis? O jai taip atrodė, kad gal skrandis, nežinau, kas skaudė, bet jinai parašė kepenį. Nu, tai mokykloje turėjo būti įdomi Nu, kaip, kiekvienas ten aprašė, taip. Vieniam galvą skaudė, bet jie aprašė apie savo mamą, taip kaip jai atrodė. Ir visą laiką tai prašydau. Ką nors tokio, kur aš pati kartais nustebdau, sakau, kodėl tu parašėjai kepenis. Ir jinai man parodė visai kitoj pusėje tas kepenis, kur jai atrodė. Kur jai atrodė ten. Taip, nes būdėjimai būdavo sunkus. Būdavo, aš dirbau gimdymo skyriui tais metais, kai buvo 6500 gimdymų ir per parą būdavo 33-32 gimdymai, tai praktiškai nei užmygęs, nei nieko nebūdavo. O technologijos palengvino akušerių gyvenimą? Palengvino tą prasme, kad mes jau dabar galim išgirsti tonus visą laiką, bet kur būdami. Tai yra viena. Antra, yra kartu prijungiama ir kraujospūdis, o taip reikėdavo kas po kiekvieno sąrėmio klausyti vaisiaus širdies tonus su mediniu stetoskopu. Ir reikėdavo sekti kraujospūdį, jeigu su didesniu kraujospūdžiu. Ir taip eidavai matuoti ir galvodavai, kiek dabar bus. O dabar viską rodo vienas aparatas. Žinoma, palengvin. Labai. Ar aš teisingai suprantu, kad šitoje sferoje, tai yra akušerija, prenatalinis... Jo, perinatologija labai viskas. Kad Lietuva yra viena iš tikrai sėkmingai veikiančių valstybių. Mes tikrai negalim čia skūstis, kad esame atsilikę. Ne, mes negalim skūstis dėl to, kad mes labai gerai įsisavinom šveicarų suteiktą paramą ir kartu, aš nesakau apie kokias įrangas paramą, bet tą metodinę paramą, kaip viską daryti, kaip turi būti atliekama, jeigu gerai įsisavinai, tada ir rezultatas yra geras. Niekada nereikia iš tokių programų, kurios yra kurtos būtent tai šaliai, ignoruoti, tiesiog ją reiktų vykdyti. Ir daug tokių programų yra visai gerų, bet visadagi pas mus noras yra ją interpretuoti, pasukti, apsukti. Bet jei, o šveicarų programa buvo tiesiog mūsų visų ryštas toks ir mes ją įgyvendinom. Tai dėl to mes turim ir tą perinatalinį mirtingumą mažesnį ir
nieko daug neatsiliekame nuo vakarų perinatalinių mirtingumo kai kur ir geresnių. Ir pabaigai paskutinis toks gandelis, kurį man paukšteliai atnešė irgi iš gimdymo namų ant uodegos. Ar teisybė, kad jeigu būna sunki diena, arba susinervinat, arba dar kažkas, jūs turit kažkokią stalo knygą, kurią imat, paskaitot ir tada nusiraminat? Turiu knygą. Stalo knygą turiu kairiai pusėje, jinai stovi gal 10 metų. Tai yra Senekos apie sielos ramybę. Ir jeigu man reikia, aš atverčiu bet kokį puslapį. Bet kokį. Mhm. Ir tada perskaitau jį. Ir jis man taip tinka šiom dienom. Aš pagalvojau, pirmas amžius po Kristaus ir viskas tinka man gimdymo namams. Ir aš išeinu tokia rami ir galvoju, o Seneka, kaip gerai ir tu tą patį praėjai, ką man dabar reikia. Ir tada rami galvoju, praeis ir šį dieną, praėjo Senekos diena ir visą laiką. Buvo pasidėjus Liucilijaus laišką, ten per daug pamokymų tokių, o čia yra tokia sielos ramybė ir viskas. Nu, ir 2000 metų vis dar veikia. Vis dar veikia. Tai. Ir tikrai rekomenduoju, kad pasidėtų stalo knyga, jinai turi būti. Jūs perskaityt taip nieko gero nebūtų. Taip. Ir čia tikrai ne tik medikam, bet ir bet kam galima ją rekomenduoti. Aš manau. O mes paprašysim rekomenduoti pačiai pabaigai to, ko visą laiką prašom svečių ir viešnių šį sezoną, laikykitės ten pokalbiuose, filmas arba serialas, kurį norėtumėt parekomenduoti, kuris galbūt jums yra įstrigęs iš seniau, o galbūt neseniai dabar žiūrėjot ir... Aš dabar žiūrėjau Džokerį su Feniksu ir žiūrėjau Parazitą. Parazitą kaip medikai man tik norėjusi gelbėti, o kažkaip Džokerį, kad ir buvo nemažai tų visų... Man tiesiog aš jį supratau kaip ligonį. Mm. Bet čia tokie sunkesni filmai. O knygą galiu parekomenduoti, kurią man dukra parekomendavo ir turėjau perskaityti Enordo kompasą. Ir čia aš labai sudėtingai skaičiau, man reikėjo pagalbos ir interneto ir visko. Ir dabar paskutinė jau knyga Dagilis. Ir ten kaip tik tai apie motinos dienai tinka. Jisai pagrindinė tokia prieš ir po. Kol jis buvo su motina, viskas buvo liktai ir gerai, jis augo normalus, geras vaikas. Ir po motinos mirties, ir iš didžiosios raidės yra parašytas po ir prieš. Aišku, bet kompasas yra labai sudėtinga, bet aš ją įveikiau, kadangi dukros rekomendacijas aš negalėjau neįveikti. Mm. Bet taip gana sudėtinga. Nu, labai įdomias rekomendacijos, tikrai knygas, taip, suprantu, ypatingai ir Seneką, ir kompasą, pas neskaičiau beje, bet nustebino su filmo rekomendacijom. Džokeris. Man aktoriaus vaidyba patiko. Nu taip, Joaquinas Phoenixas yra fantastiškas. Taip. Ir, jums kaip medikai turėtų būti šiaip įdomi, kitoks visai požiūris. Kitoks yra dėl to, kad kažkiek tai pradedi suprasti žmogų, jo psichiką. Ir kažkaip tai, kai pagalvoji, kad aplinkiniai, į tai liktai ir net kreipia dėmesio. Taip. Bet tai yra vaikščiojanti tokia... Nu, bomba. Kaip bomba. Taip, ir mes daug tokių žmonių netkreipiam, kuriem galėtumėm padėti kažkiek tai, bet mes to nesuprantame. Ir man labiausiai tas visas stigas užgauna, kad mes daug tokių dalykų praleidžiame, kur artimiausioje aplinkoje ir nepamatome to viso. Mm. Ir mes galėtumėm daug ko išvengti. Ir tokių ir savižudybių, ir tokių nemalonumų, kad ir nužudimų tokių baisių. Bet tai reikia suprasti žmogų, kuris yra šalia tavęs, kuris yra darbe, bet tu turi suprasti jį. Ar tai nėra lengva? Tai labai nelengva yra. Ir tai reikalauja iš tavęs pačių ir jausminio tokio atsako, ir emocinio atsako. Tai nėra lengva. Labai geros rekomendacijos, mėly žiūrovai. Ir... Labai buvo įdomu jūsų klausytis, profesorė. Ačiū jums, kad skirėte mums laiko šią gražią motinos dieną. Sveikinu ir jūs, ir visas besilaukiančias ir būsimasias mamas, taip pat nuo mūsų Laisvės TV kolektyvo. Ačiū. Ačiū jums, kad jūs mums ištiesėte pagalbos ranką ir pats pirmasis su savo komanda padėjote mums su apsaugos priemonėmis. Dėkuoju viso gimdymo
kolektyvo vardu. Labai džiaugiuosi, kad galėjom kažką padėti. Ačiū Jums ir sėkmės darbose. Ačiū. O mėly žiūrovai, kitas interviu su Andriumi Baranausku apie komunikaciją, apie krizes ir jų valdymą. Ir taip pat pagrindinė laidos, šios savaitės laidos tema, tai yra 2008 krizė. Ko iš jos galime pasimokyti, galbūt artėjant naujai 20 metų krizai. Likite su Laisvės TV. Ačiū.